Labadiena, brangieji. Šiandien turiu svečiuose profesorių, habilituotą daktarių Arvydą Ambrozaitį. Labadiena, Arvydai. Labadiena. Arvydai, pasikviečiau jūs šiandieną, kad pakalbinti apie omega 3 reikšmę ir apie produktą, kuris atsiradęs yra Lietuvoje, ne taip jau ir senai. Bet pasauliniu lygiu tai jau daug metų žinomas produktas ir medicininėse publikacijose rašoma ypatingai teigiamai apie jį, ypač pasauliniu lygiu, o Lietuvoje geltonoje spaudoje yra karts nuo karto aprašoma tokių pakankamai keistų straipsnių. Tai aš pasikviečiau jūs, kad jūs įneštumėte į šitą vietą skaidrumą kaip profesionalas, kuris dar ir pats domėjosi iš to produkto asmeniškai. Tai gal galite trupučiuką papasakoti, kas tas omega 3 ir kam jo iš vis reikia? Taip, omega 3 yra viena iš dviejų polinesočiųjų riebalinių rūgščių. Na, jau 20 amžiaus 9 dešimtmetį pasirodė mokslinių publikacijų, kurios teigia, kad žmogaus sveikata labai priklauso nuo tų polinesočiųjų riebalinių rūgščių tarpusavio santykio. Ir mes žinome, kad yra dvi nepakeičiamos arba esencinės polinesočiosios riebalinės rūgštys, tai yra omega 6 ir yra omega 3. Tai omega 6 yra laikoma kaip lietai gendantys riebaliniai aliejai ir jų yra labai daug, yra augaliniuose įvairiuose augaluose, augaliniuose aliejuose ir pavyzdžiui saulėgražų aliejus ar ten sojų, tiesiog sojos ar kiti yra įvairūs produktai ir mėsoje, ir pieno produktus, ir sūriuose yra be galo daug omega 6. Na, o omega 3, kita polinesočioji riebalinė rūgštis, jinai, jos pagrindinės sudėtinės dalys, tai vadinamos eikozapenteno rūgštis ir dokozaheksano rūgštis, yra dėja randamos tik tai žuvų organizme. Tai žuvų organizme, tai yra žuvų kaip taukai, žuvų riebalai. Bet problema yra tai, kad omega 3 yra greitai gendantis riebalinė rūgštis. Ir patekusi į žmogaus organizmą, šį riebalinė rūgštis gana greitai yra oksiduojama ir sunaikinama. Tai mūsų organizmas yra genetiškai prisitaikęs, kad mūsų maiste turėtų būti abiejų riebalinių rūgščių santykis vienas ir vienas. Tada mūsų organizmo ląstelių struktūra, ląstelių membrana, fosfolipidinis sluoksnis būtų tolygiai pasiskirstęs abiem riebaliniam rūgštim. Tačiau nuo 1960 metų, kai atsirado prekybiniai centrai, kai pradėjo vyrauti pramoninių būdų apdorotas maistas, labai ryškiai, labai dramatiškai mūsų maiste padidėjo omega 6 lietai gendančių riebalinių rūgščių kiekis. Ir sutriko tas omega 6 ir omega 3 santykis. Sutriko taip, kad dabartiniu metu, kaip rodo tyrimai, Lietuvoje, sakysime, tas santykis yra jau išsireguliavęs iki 14:1. Ką tai reiškia? Kad mūsų maiste, o atitinkamai ir mūsų organizmo ląstelėse, yra 14 kartų daugiau omega 6 negu omega 3. Bet Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja, kad šis santykis būtų nedidesnis kaip 5:1. O idealiu atveju turėtų būti 3:1. Tuomet tas santykis slopintų uždegimą ir neleistų atsirasti lėtiniam, degeneraciniam, alerginiam ar onkologiniam ligom. Aha, tai antras klausimas būtų toksai, kad šiandien rinkoje, kaip ir minėjau, yra atsiradęs produktas, taip vadinamas balance oilas, tai yra balansuojantis aliejus,
ir apie kurį būtent ir, kaip minėjau pačioj pradžioj, kad geltonoji spauda rašo ypatingai skirtingų atsakymų, vieni teigiamų, kiti neigiamų. Tai kuo vis dėlto tas balance oilas taip skiriasi nuo šiaip įprastų produktų, omega 3 produktų parduodamų įvairiuose prekybos centruose, vaistinėse ir panašiai? Tam, kad koreguoti sutrikusi omega 6, omega 3 santykį, logiška, kad reikėtų naudoti maisto papildus, kuriuose yra pakankamas omega 3 kiekis. Tai yra tų vaistinių preparatų yra labai daug, maisto papildų, kurie yra vaistinėse, ir taip pat yra ir kiti maisto papildai, bet iš jų išsiskiria ypatingai tokia išskirtinė pozicija užima balanso aliejus. Balanso aliejus, kuriame dienos paros dozėje yra nepaprastai didelis omega 3 kiekis, tai yra 2,5 gramo vienoje dozėje. Na ir kadangi tai yra greitai gendantis riebalinė rūgštis, tai suprantama, tam, kad ji nesioksiduotų, nesuirtų žmogaus organizme, būtina, kad preparate būtų ir antioksidantas. Tai vaistinėse naudojamuose tuose standartiniuose preparatuose antioksidanto vaidmenį atlieka vitaminas E, tokoferolis. O balanso aliejuje jo kūrėjai pasirinko kitą antioksidantą. Tai omega 9 arba polifenolis, kuris randamas omega 9. Na, o omega 9 tai yra mononesočioji riebalinė rūgštis, kuri yra išskiriama iš šalto spaudimo alyvuogių aliejaus. Tai yra natūralus antioksidantas ir pakankamai efektyvus, ir mokslininkai dirbo daug metų, kol sugebėjo sujungti omega 3 molekulę su omega 9 ir padaryti tą balanso aliejų. Na ir reikėtų dar pažymėti, kad tie maisto papildai, kurie standartiški yra parduodami yra vaistinėse, tai vitamino E tokoferolio kiekį mes nelabai galim didinti, kadangi gali gautis hipervitaminozė. Todėl faktiškai omega 3 dozė tuose maisto papilduose, kurie yra parduodami vaistinėse, na, retai kada viršyje 1 gramą. Tai to akivaizdu, kad yra per mažai tam, kad pasiekti reikalingą 8% omega 3 koncentraciją žmogaus organizme. Nes tik pasiekus 8% koncentraciją, omega 3 koncentraciją žmogaus organizme, mes galime jau koreguoti tą omega 6 ir omega 3 sutrikusį santykį iki Pasaulio sveikatos organizacijos rekomenduojamo lygio 3 ir 1. Tai viena iš tų yra iš tų privalumų, kad balanso aliejus, mes jo galime naudoti didelę dozę, negresia perdozavimas. Na, o dar kitas privalumas yra tai, kad ten dar yra trečias komponentas, tai vitaminas D. Vitaminas D yra dienos dozė, kaip tik ten numatyta. Na, nepaslaptis, kad Lietuva kaip šiaurės šalis yra ypatinga tuo, kad gyventojams visada būna hipovitaminozė, trūksta vitamino D, nes to ir čia saulės trūksta, ir saulėtų dienų mažai būna. Todėl, na, irgi labai yra svarbus tas dar vienas komponentas. Sakykit, Arvydai, tai čia dabar iš to, ką jūs papasakojate, labai panašu, kad nelabai gali tapatinti tai, kas parduodama, tai, kas vadinama omega 3 vaistinėse, tie žuvų taukų riebalai, palyginant su balansuojančiu aliejų, apie kurį mes dabar kalbam. Tai iš esmės jie yra daug maž panašus, jeigu gerai suprantu, bet veikimas jų ir jų sudedamosios dalys yra visiškai kitokios. Iš tikrųjų taip. Sudedamos dalys yra visai kitos.
Na ir taip pat kikybinio atžvilgių, jeigu vaistinėse parduodamuose preparatuose ten būna iki 1 gramo, 1000 mg, tai balanso lygyje veikliosios medžiagos, pagrindinės veikliosios medžiagos, omega 3 yra 2,5 gramo, 2500 mg. Tai yra ta dozė, kuri reikalinga tam, kad tas santykis taptų koreguotas iki 3:1. Tačiau be abejo negalima teikti, kad vaistinėse parduodami standartiniai vaisto papildai su omega 3 nėra visiškai veiksmingi. Jie sutrikusi santykį sumažina na, iki 7:1, bet niekada nepavyksta jiems tą santykį koreguoti iki PSO rekomenduojamo 3:1. Supratau. Dabar sakykit, jūs minėjote apie tai, kad omegos 3 kiekis kraujyje, tai kalba čia eina apie tą dujų chromatografinį tyrimą, taip? Kas tai per tyrimas yra, atliekamas Lietuvoje, neatliekamas Lietuvoje, ar čia yra tiesiog kompanijos išmislas, kad žmonės pirktų tą balansuojantį aliejų, ar tai yra medicininis tyrimas, kaip, kas šitoje vietoje yra? Kompanija, kuri platina šį maisto papildą, balanso aliejų, ne kartu taip pat suteikia galimybę ir taip pat atlikti dujinės chromatografijos metodų pagrįstą testą, kurio metu galima nustatyti 6 riebalinių rūgščių parametrus ir tai labai svarbu, vienas iš jų yra pagrindinis, tai galima nustatyti tą santykį omega 6 ir omega 3. Šį tyrimą galima atlikti ir Lietuvoje, be abejo, dujų chromatografinis metodas yra įmanomas ir jis yra Lietuvoje prieinamas, tačiau vienetiniai užsakymai ar vienetiniai pareikalavimai dažnai kainuoja labai brangiai, nes tenka naudoti reagentus dėl vieno kito tyrimo, nėra tokio masinio tyrimo ir tada, aišku, reagentų kaina ir pats darbas atpinga, tai iš principo tai galima atlikti, tačiau visada geriau ir pigiau atlikti ten, kur atliekama šimtais, o gal tūkstančiais ten per mėnesį tyrimų laboratorijoje, kuri specializuojasi, kuri tikrai yra jau įgūdusi pakankamai ir kvalifikuota. Tai čia yra, dar kartą perklausiu, ar tai yra patvirtintas medicininis tyrimas, ar čia yra kompanijos tiesiog sugalvotas kažkoks tai išmislas pritraukti kuo daugiau žmonių? Taip, iš tikrųjų, tai šis tyrimas atliekamas yra Norvegijos Trondheimo universitetinėje laboratorijoje. Tai ši laboratorija nepriklausoma, universitetinė. Na, jinai atlieka tos tyrimus kartu su kitais tyrimais. Tie tyrimai dažniausiai visada būna užkoduoti. Ir grinai tie visi anketiniai duomenys, jie reikalingi tik tai statistikai, bet tie laborantai, laboratorijos darbuotojai, technologai, atlikdami tą tyrimą, tikrai nežino, ar žmogus prieš tai yra vartojęs ar nevartojęs omega 3 preparatus. Ir tas tyrimas yra pakankamai objektyvus, nepriklausomas ir suteikia mums gana didelę informaciją. Ir labai svarbu, kad yra galimybė gauti du testus. Vieną galima atlikti iki naudojimo. Na, o kita rekomenduojama atlikti po 4 mėnesių vartojimo. Ir kas yra labai įdomu ir labai vertinga, kad ši kompanija garantuoja, kad po 4 mėnesių vartojimo, reguliaraus vartojimo balanso aliejaus, tas santykis omega 6, omega 3 bus normalizuotas iki 3:1. Na, gal ne 100% garantuoja, bet 95% tai tikrai. Tai iš esmės tą tyrimą galima naudoti, aš kaip suprantu, be produkto. Galima tiesiog daryti tyrimą, bandyti vartoti kažkokius kitus, ar tai maistą keisti, mitybą, ar tai maisto papildus ir tiesiog monitoruoti save, kas darosi su organizmu, su tom riebiųjų rūgščių pusiausvyra organizme. Tiesiog darant tyrimą ir nebūtinai prisirišant prie omegos 3 balansuojančio produkto.
Taip, be abejo, tą balanso testą galima įsigyti visiškai nepriklausomai nuo to, ar vartoja ar nevartoja balanso aliejų. Jį galima užsisakyti ir jis bus pristatytas ir galima tiesiog save patikrinti, ar tinkamą maistą mes vartojame, ar pakankamai maisto papildų naudojame, kokia riebalinių rūgščių struktūra, kaip tie atrodo tie šeši parametrai. Ar jūs sakykit, ar yra šiandien galimybė vartojant standartinius produktus, tarkim, perkant parduotuvėse, galbūt turguje, galbūt iš ūkininkų, tiesiog valgant standartinį maistą, bet įsivaizduokim, kad kažkokį tai pagerintą tiesiai žmonių nesusidurti su omega-3 ir omega-6 disbalanso problemomis. Na, dažnai žmonės teigia ir dažnai yra tokia paplitusi nuomonė, kad jeigu žmogus naudoja maistą, tai su maistu jis gauna visą, ką jam reikia ir jokių jam papildų nereikia, kad papildai tai yra kompanijų išmislas siekiant pasipelnyti ir žmonių egoistė tai yra. Bet iš tikrųjų tai nėra taip, nes dabartiniu metu, kai mes naudojam tą jau nebe tikrą maistą, o pramoninių būdų apdorotą maistą, tai netgi ir vartojant žuvį, kuri užauginta ten fermose ar tvenkiniuose, jinai yra šeriama jau tam tikrais dirbtiniais pašarais ir be abejo juose yra pakankamai daug omega-6 ir tai jau yra ne tas produktas, nebe natūralus produktas. Todėl be abejo, kad mes vis tiek susidurėme su omega-3 deficitu ir taip pat kitų maistinių medžiagų ir taip pat įvairių vitaminų, mineralų galim ir taip pat irgi jų trūksta naudojant šiuolaikinį pramoninį būdų apdorotą maistą. Taip kad iš tikrųjų tas dabartinis šiuolaikinis maistas, jisai dėja negali visiškai aprūpinti organizmo ląstelių na, mityba. Čia praktiškai taip, jeigu nesidarai tyrimo padujų chromatografinio, tai valgai kažką tai ir tik gali spėlioti, ką tu valgai ir kokios cheminės medžiagas tu gauni iš tų reikalingųjų. Taip. Maždaug toks vaizdas. Taip, iš tikrųjų taip. Sakykit, daug kalbama apie tai, kad omega-3 yra būtinas papildas, kad reikia susibalansuoti. O kodėl to reikia? Kokios pasekmės būna, jeigu, tarkim, omega-6 vyrauja, omega-6 riebiosios rūgštys vyrauja organizme, o omega-3 trūkumas yra? Na, yra pastebėta, kad omega-6 perteklius didina organizme lėtinį uždegiminį procesą. O omega-3 kaip tik tai mažina tą uždegimą lėtinį. Taip pat lėtinį uždegimą organizmo ląstelių mažina ir omega-9. Tai kitas komponentas, kuris įeina į balanso aliejų. Na, tai vaizdžiai kalbant, jeigu yra per didelis perteklius omega-6, tai omega-6 patekusi į ląstelės membraną, jos fosfolipidų sluoksnį tiesiog užmūrėja. Ir tos poros ląstelės membranos tampa labai mažytės, ląstelė membrana labai tokia stankieta ir į ląstelę sunkiai bepatenka deguonis. Ir todėl kyla tas lėtinis uždegimas viso organizmo ląstelių. Ir tas lėtinis sisteminis uždegimas, jisai kaip tik tai per 5 ar 10, gal 20 metų gali sukelti lėtinės, degeneracinės, taip pat ir onkologinės, ir alerginės ligas, autoimuninės ligas taip pat, kurių dažnis paskutiniu metu, pastaruoju metu, mūsų civilizuotoj visuomeniai ėmė labai smarkiai didėti. O kaip širdies kraujagyslės, ar tai įtakoja? Kalbant apie širdies kraujagyslių ligas, tai reikėtų pažymėti, kad omega-3 mažina trigliceridų koncentraciją. Tai viena iš frakcijų, kurios yra atsakingos už aterosklerozės vystymąsi. Na, o omega-9 tai mažina blogojo cholesterolio kiekį, kuris kaip tik tai yra komponentas,
kuris gali patekti į pažeistą kraujagyslės sienelę ir formuoti su laiku aterosklerotinę plokštelę. Aterosklerotinė plokštelė auga, siaurėja kraujagyslės spindis ir tada gali įvykti katastrofa kaip miokardo infarktas arba insultas. Taip kad manyčiau, kad tikrai omega 3 ir omega 9, tie komponentai, kurie eina į balansą, jie būtų labai teigiami žmonių širdies kraujagyslės sistemos funkcionavimui. Supratau. Dabar sakykit, statistika kalba apie tai, kad tai ne tik tais Lietuvoje tokia bėda yra, bet ir pasaulinių lygių. Tai yra, tai koks procentas yra žmonių, kurie šiandien dieną yra disbalanse? Nes čia tiesiog kokia šiandien pasaulinė statistika yra, kokie skaičiai? Na, statistika gana tokia yra rimtai ir kelianti tam tikrą nerimą. Kadangi, kaip rodo atlikti tyrimą, jau atlikta yra daugiau kaip 100 tūkstančių tyrimų, ir jie rodo, kad 95 procentai žmonių, na, mes kalbame apie išsivysčiusią šalis, nes tik išsivysčiusią šalyse buvo atlikta šitas tyrimas, jį turi sutrikusi tą santykį omega 6 ir omega 3. Ir ypatingai tas didelis sutrikimas yra labai ryškus nukrypimas nuo normos, tai yra stebimas Jungtinėse Amerikos valstijose, yra net 25 ir 1 vidurkis, tai iš tikrųjų yra, rodo, kad amerikiečiai 25 kartus daugiau. 25 kartus daugiau jų maiste yra omega 6 negu omega 3, tai iš tikrųjų yra labai labai toks sveikatai kenkiantis ir žalingas santykis. Gal galite pakomentuoti, buvo atlikti odos tyrimai? Taip, iš tikrųjų buvo atliktas toks klinikinis tyrimas, ir kuris tęsėsi apie 200 dienų. Ir buvo viena tyriamoji grupė, tai yra žmonės, kurie kiekvieną dieną vartojo balansų aliejų, ir taip pat buvo kontrolinė grupė, tai asmenys, kurie nevartojo balansų aliejų. Tai tyrimo pabaigoje buvo nustatyta, kad tie asmenys, kurie buvo tyriamojo grupėje, kurie gavo balansų aliejų, jų odos elastingumas pagerėjo 22 procentais. Tai buvo tie matavimai atlikti specialiais prietaisais, kurie objektyviai leidžia vertinti kontrolinės grupės odos elastingumą žmonių ir tyriamosios grupės žmonių odos elastingumą. Sakykit, o kiek laiko reikėtų vartoti, ne tai kad vartoti, bet kiek laiko reikėtų būti susibalansavus tą omega 3 ir omega 6 balansą? Kiek laiko reikėtų vartoti tą balansuojantį aliejų? Na, čia atsakymas būtų labai trumpas. Tiek laiko, kiek mes vartosime prekybinių centrų pramoninių būdų apdorotą maistą. Jeigu mes turėsim savo nuosavą ūkį, savo gyvulius, auginsim savo daržoves, savo vaisius, natūrinis ūkis, gyvename kaime, kadangi mes esame jau civilizuoti žmonės ir mes neįsivaizduojam gyvenimo be prekybinių centrų ir to maisto, kuris yra dėja netikras kabutėse, tai aš rekomenduočiau visą laiką vartoti. Ir po 4 mėnesių, kai mes atstatom tą sutrikusį balansą omega 6, omega 3, kai kas daug kas klausia, tai gal ir užtenka, gal tas ir jau atstatėm, koregavom tą sutrikusį santykį ir galim nustoti vartoti, arba tik tai metus gal vartojama, po to jau labai brangu, gal nereikia. Tai atsakymas aiškus, ir dar kartą pakartosiu, kad reikia naudoti pastoviai. Sakykit, vat jūs dabar paminėjote, kad ūkį auginti savo maistą, kad ekologiškai, bet mano žiniom, tai kas yra augama ant žemės, tai yra praktiškai omega 6. Tai, kas auga, kas gyvena jūroje, šaltose vandenyse, ne fermose, aplamai laisvose vandenyse, tai yra omega 3. Tai kaip čia dabar gaunasi, tai galima turbūt išvengti, vartoti tos jūrinės kilmės produktų, jeigu gyveni turtingame ūkyje pats auginėsi. Na, iš tikrųjų, tai
reikėtų papildyti tai, kad net jeigu mes ir turėsim natūrinį ūkį, mes gal ir gausim vitaminų, mineralų, kitų medžiagų. Tačiau tam, kad gaut pakankamą omega 3 riebalinių rūgščių kiekį, ypatingai tų polinesočiųjų, nepakeičiamųjų, kaip dokozageksino, eikozapenteno, tai reikėtų per kiekvieną savaitę suvalgyti ne mažiau kaip 2 kg šviežių jūrinių riebių žuvų. Nešaldytų, aišku, bet, na, sakysim, jų pargabentų iš Norvegijos. Na, kas praktiškai yra sunkiai realizuojama. Tai tas galėtų pakeisti, kaip brangiai kainuoja, tas galėtų pakeisti iš principo balanso aliejų ir kitą omega 3 maisto papildą. Tai iš esmės vis tiek gaunasi, netgi jeigu tu turi ūkį, ar teisingai aš supratau, tu vis tiek turi iš kažkur tai gauti žuvies, tai kaip mūsų proseneliai, kad gyveno, kad jie vis tiek jų mityboje vyravo jūrinės kilmės produktai. Supratau. Dabar klausimas yra greičiausiai vienas iš pagrindinių klausimų, tokių nuogastavimų, kuris buvo aprašinėjamas spaudoje ir ten Lietuvos rytas, kiek atsimenu, buvo rašęs kitokios, kitur buvo dar rašoma. Kalba yra apie tai, kad yra stipriai perviršyta kaina. Ir aš žinau, kad jūs skaičiavote šitą dalyką, nes jūs nusimanote apie cheminius ingredientus, apie tos, kas yra tose produktuose, tai gal galite pakomentuoti, kaip vis dėlto su kaina, nes tas, kas yra parduotuvėje vaistinėse, yra ženkliai pigiau, o tas balansuojantis aliejus, nu, jis yra, pasižiūrėjus, jis nėra pigus, jis brangus produktas. Na, iš tikrųjų, produktas be maž 4 kartus brangesnis negu standartinis vaistinėse parduodamas omega 3 papildas. Tačiau pažiūrėkime į sąstatą, palyginkime veikliosios medžiagos kiekį. Ir jeigu mes palyginsime veikliosios medžiagos kiekį, tai mes matysime, kad veikliosios medžiagos yra 7 kartus daugiau balanso negu omega 3 papildė, kuris yra vaistinėse parduodamas. Taip kad palyginus šios du rodiklius, mes galim daryti išvadą, kad vis tik tai apsimoka naudoti balanso aliejų, nes mes gaunam daugiau tos veikliosios medžiagos už, galima sakyti, už mažesnę kainą. Taip kad nereikėtų, na, bijoti, nereikėtų vengti investuoti lėšas savo sveikatai. Sakykit, aš žinau, kad jūs atsinešėt sąrašą ir jūs pats skaičiavote. Nu, galite pakomentuoti iš sąrašo, kas ten gaunasi. Na, balanso aliejų yra 7320 mg veikliųjų medžiagų. Ir tame tarpe yra 2500 mg omega 3. Na, ir kainuoja taip apie 30 eurų. Tuo tarpu vaistinėse parduodamuose preparatuose yra 1000 mg veikliosios medžiagos, 7 kartus yra mažiau, na, o kaina apie 8 eurus. Tai yra, jeigu kainą lyginsim, tai, na, bemaž 4 kartus yra pigiau. Tuo tarpu veikliųjų medžiagų yra 7 kartų mažiau. Taip kad, iš tikrųjų, čia gaunasi, kad galutiniam rezultate, patikslinkite, jeigu aš neteisingai kažką supratau, tai galutinis rezultatas gaunasi pagal tokį paskaičiavimą, kad balansuojantis aliejus kainuoja 2x pigiau negu kad tai, kas yra vaistinėse ir parduotuvėje. Taip, jūs teisus, iš tikrųjų, taip yra. Tai čia tik pirmas žvilgsnis toks atrodo, kad tai yra brangu. Taip. Supratau. Gerai. Aš žinau, kad jūs prisižiūrite mitybą. Jūs nusimanote šitą reikalą, jūs domite šitų reikalų. Aš noriu paklausti, koks buvo jūsų pirmas tas dujų chromatografinis tyrimas, nes jūs darėte teisingai. Taip, du kartus atlikau. Pirmą kartą, kaip yra rekomenduojama, iki naudojimo. Bet aš prieš naudojant balansų aliejų reguliariai naudodavau ir vaistinėse. Tiesiog naudojama tą vaistinėse parduodamus maisto papildus su tam tikro pertrauko. Ir mano pirmasis tyrimas buvo 5:1. Tai 5 kart daugiau buvo omega 6 negu omega 3. Na, o po 4 mėnesių naudojimo
atlikus pakartotiną testą, tai mano tyrimas buvo 2,7 ir 1. Tai yra mažiau negu 3 ir 1. Tai jau čia yra saugioji tai rekomenduojamoji riboj. Taip, yra tikrai jau to, tai jau tikrai ideali rekomenduojama yra riba. Gerai, kokį produktą jūs pats vartojate šiandien omegos 3 kaip papildą? Jau daugiau kaip 2 metai naudoju balanso aliejų. Naudoju kiekvieną dieną reguliariai, po vieną valgomą iš aukštą. Ir tikrai manau, kad tai yra pats geriausias pasirinkimas, nes esu išbandęs daug ir kitų preparatų. Ar savo šeimai kokį produktą jūs rekomenduotumėte? Be abejo, balanso aliejų taip pat ir savo šeimai rekomenduoju ir mano šeima taip pat naudoja balanso aliejų. Ir ačiū labai Jums už tokį išsamų pasakojimą. Tai dėkingas labai, kad atėjote. Už klausimus. Jo, tai viso geriausio, mylėjai. Tikiuosi, kad šitas video bus Jums naudingas. Ir susimatysime kitose video. Viso geriausio.